skausmas per parą 6-8 kartus. Ne migrėna, įtampos skausmas, silpna nervų sistema. Keista. Pirmiausia, netikiu, kad 6-8 kartai. Tikiu tai, kad galvos skausmas sumažėja ir vėl padidėja. Bet kad 100% nu, pilnai pradengtų galvos skausmas ir vėl atsirastų 6-8 kartus neįmanoma, nes galvos, reiškia, smegenų žievės neapmaitinimas užsideda didžiulis skausmas, sudaro tam tikri mazgai. Ir jeigu skauda, tai skauda. Jeigu praėjo tas mazgas, tam, kad nauja gautų signalą, kad man trūksta medžiagų, gali praeiti apie 4, 5, netgi 6 valandas. Tai per parą jūs negalite turėti 6-8 skausmų. Nebent jums, sakau, truputį sumažėja, padidėja. Tada taip. Ar tai ne migrena, tai iš kur žinote? Nes daktarai negali nustatyti, ar tai yra migrena, ar tai yra ne migrena. Nu, jeigu tu krenti į lovą ir tu negali matyti šviesos, tave pykina ir tu nebegali net paeiti orientuotis, automobilio vairuoti, nieko dirbti, tai daktarai sako, tu jo migrena, taip, nu jie uždėjo tą etiketę migrena. Bet lygiai tas pats yra, kas yra migrena, tai yra galvos smegenų žievės nepaitinimas maistingomis medžiagomis. Pasakiau tobulai, aiškiai ir aiškiau nebeįmanoma pasakyti. Galvos skausmas yra nervinės sistemos silpna. Tai nervinės sistemos pastiprinti neįmanoma. Ta prasme, nervinės sistemą, kad kažkaip paimti ją dabar pastiprinti, nu ne. Nervinės sistemą pirmiausia stiprini čia, tai savo sąmoningumu proto ir papildomomis medžiagomis gali pastiprinti nervinę sistemą. Bet netvirkščiai. Aš galiu vartoti visus, nu, pačius prabangiausius energetinius junginius, nežinau, papildus ar ką, medžiagas, visą ten B grupę, ten magnis, cinkas, sujungtas energetiškai visus tos dalykus, vartoti visai nervinį sistemą, bet toliau aš galvoti, kad visas gyvenimas man yra dobė, nesąmonė, kad žmonės yra apgavikai, melagiai, verslininkai yra iš viso aferistai, mano vyras toks, mano žmona tokia, mano vaikai tokie, o dabar iš viso oras per langą yra blogas. Tai gerkit kokius norit papildus. Ne, atvirkštinis pirmiausia, pirmas sąmoningumas ir tada atvirkam nervų sistemą.